Labai diena. Aš esu Ilona Dobrovolskytė ir šiandien aš norėčiau pristatyti jums savo parengtą pristatymą tema, kaip planuoti savo fizinę veiklą ir nekenkti sveikatai. Temą organizavau klausimo formą, nes dažnai tai kelia diskusinius klausimus ar ne ir kelia tam tikras problemas. Nes yra daug skirtingų nuomonių, įvairiausių požiūrių ir kaip mes tai turėtumėm organizuoti, kad tai būtų ne tik skatinamas mūsų fizinis aktyvumas, bet ir gerinama mūsų sveikata. Taigi, pirmiausia, žinoma, mes turėtumėm apžvelgti du pagrindinius objektus, du pagrindinius sąvokas, tai yra sveikata ir fizinis aktyvumas. Sveikata ir fizinis aktyvumas gali būti sulyginamas, nes labai dažnai, kai mes kalbame apie sveikatą, kalbame ir apie fizinį aktyvumą. Arba kalbame apie fizinį aktyvumą ir kalbame apie sveikatą. Bendrai, sakykime, apibrėžimas pačios sveikatos, kas tai yra, kad tai yra visa vertė asmens visuomenės ir fizinė, psichinė ir socialinė gerovė. Ir šitą apibrėžimą pateikė Pasaulinė sveikatos organizacija. Tačiau, kai pažiūrėtumėm dabar į fizinio aktyvumo apibrėžimą, tai yra bet kokia žmogaus kūno judėjimo išraiška, sukelianti greitesnę medžiagų apykaitą, pratybos įvairios, rengimasis varžyboms, namų ruošos darbai taip pat gali būti, laisvalaikio aktyvios formos ir panašiai. Kodėl klausimas kyla, sveikata ir fizinis aktyvumas turi lygybės ženklą? Jeigu mes pasigilintumėm į fizinio aktyvumo apibrėžimą, tai mes pastebėtumėm vieną labai svarbų veiksnį, kad jis išskiriamas pats fizinis aktyvumas kaip labai svarbus veiksnys, pagrindinis veiksnys, siekiant išsaugoti sveikatą, siekiant ją gerinti ar ne, ir siekiant bendrai pačio žmogaus gerovės. Taigi, toliau reikėtų mums apžvelgti tam tikrus požymius, kas dabar yra pas mus Lietuvoje ir kokie moksliniai tyrimai yra vykdomi ir kas yra pastebėta. Kad ir kaip mes stengtumėmės, ar ne, skatinimas, įvairios reklamos, įvairius požymiai, ar ne, skatinamus būti fiziškai aktyviais, bet jaunuoliai, paaugliai, dabar šiuo metu čia būtų 8 klasės mokinių tyrimo rezultatų duomenis, iš visų įvertintų mokinių buvo nustatyta, kad 313 mokiniams yra tai mažas fizinio aktyvumo lygmuo. Ką tai reiškia? Kad jie tik retkarčiais į mokyklą eina pėsčiomis ar važiuoja dviračiu. Ir labai svarbu pastebėti, ar ne, kad to nepakanka. Rekomenduojamas yra vidutinis, kur, kaip jūs ir matote, yra pats mažiausias skaičius pačių mokinukų, tai yra 155, o aukštame jau 188. Vidutinis rekomenduojamas, jisai mums nurodo, kad mes visada eitumėm į mokyklą pėsčiomis ar važiuojam dviračiu, mokyklui praleidžiam daugiau kaip vieną valandą ar ne, fiziškai aktyviai, reguliariai atliekam namų ir sodo darbus, ūkio darbus, aktyvus poilsis arba vidutinio intensyvumo fizinė veikla. Vidutinio intensyvumo fizinė veikla, mes apie ją dar ir kalbėsimės ir mokysimės paskaičiuoti, kaip mes turėtumėm organizuoti savo fizinę veiklą, kad tai atitiktų vidutinio fizinio aktyvumo lygmens ar ne tą požymį pagrindinį. Toliau, aukštas žinoma, tai čia jau atitiktų visus mokinius, kurie lanko sporto mokyklas, sportinius būrelius, ruošiasi tam tikrom varžyboms ar ne, ir panašiai. Taip pat, žinoma, į mokyklą ar ne, keliauja dviračiu arba pėsčiomis kiekvieną dieną. Taip, tai kaip ir pastebėjo, mažas fizinis aktyvumas, būdingas ar ne, paaugliams, 15, 14, 16 metų mokiniams mes galėtumėm prilyginti. Toliau, ką mes turėtumėm pastebėti, kad to pačio tyrimo metu, kas buvo nustatyta, kad pagrindinė forma, ar ne, išlieka kūno kultūros pamokos.
ir fizinio aktyvumo, ne, fizinės veiklos, kuo metu siemam. Ir dar labai svarbus veiksnys, kad mokiniai mankštinasi savarankiškai. Tai 438 mokiniai teigia, kad jie mankštinasi savarankiškai. Ką tai reiškia? Kad reikia ir savų tam tikrų žinių, kad mes galėtume mankštinti savarankiškai ir atlikti fizinius pratimus saugiai ir kokybiškai, techniškai, ar ne, ir nekenkti savo sveikatai. Bet labai dažnai susidurėm su tokiais požymiais, kad mokiniai, paaugliai, jaunuoliai ir net suaugę imasi labai drastiškų priemonių ir skuba atlikti tam tikrus veiksnius, fizinius pratimus, siekia savo kaip ir sveikatos gerovės, nes yra įvairiausių motivacinių veiksnių, tačiau trūksta tam tikrų žinių ir jie nepasiekia ar ne to rezultato tikėtino ir patiria nusivylimą, nesėkmę, patiria ir sveikatos problemų, traumų, skausmas ar ne, nuovargis ir panašiai. Mokiniai, kurie lankosi sporto klube ar ne, ar lanko treniruotes, vėlgi tai yra mažesni skaičiai, mažiau negu pusė, ar ne? Tai tikrai galim pastebėti tokius požymius būdingus, kurie turi mus nulemti tam tikrai tinkamesnei fiziniai veiklai. Ir sąmoningai mes turėtumėm organizuoti savo veiklas. Taigi, dabar norėčiau užduoti gal tokia kaip retorinį klausimą, kaip neklausimą, ar ne, kaip teiginį pateikti. Kad labai dažnai mes nusprendžiame, ar ne, mes girdime tam tikrus požymius iš kultūros, iš draugų, internete tikrai randame labai daug informacijos, ar ne, kad teigiama, kad yra gera sveikata, geras gyvenimas. Ir mes tikrai nusprendžiame, aš noriu būti sveikas, ar ne, aš noriu būti fiziškai aktyvus. Bet labai dažnai mes klausime patys savęs, nuo ko reikėtų pradėti. Ar ne? Kiti net neklausia, o imasi bandyti, eksperimentuoti, atrasti tam tikras veiklas. Betgi, mums visuomet reikėtų atkreipti dėmesį, nuo ko mes turėtume pradėti. Ar ne? Tai pirmiausia, aš atkreipčiau dėmesį, kur mes susidurime su problemomis. Ir gal tai būtų jums kaip diskusiniai klausimai su jūsų kolegomis, su jūsų draugais, su jūsų mokytojais ir panašiai. Tikrai, ką galima diskutuoti ir kodėl taip vyksta. Pirmiausia, mūsų informacijos šaltinis turbūt dabar pagrindinis yra internetas, kuriame labai gausu informacijos. Mes pradedame ieškoti, mes pradedame domėtis, kas būtų ar ne mums reikalinga, kogi mes norėtume. Mes stebime sporto klubus, stebime kažkokią pateiktą informaciją apie sveikatą, kaip mes turėtumėm organizuoti savo fizinę veiklą. Kas tinka, kas netinka, kokie pratimai geriai, kokie negeriai ir panašiai. Tačiau kas nutinka? Informacijos gausa paneria mus ir labai didelę, sakykime, didelę erdvę, kurioje mes turim atrasti tai būtent, kas tinka mums. Ir niekada internete nebus parašyta, kad šis dalykas tinka tau, o šitas tinka kitam asmeniui. Todėl mes turėtumėm informaciją ne tik, sakykim, stebėti, nuolatos sekti, bet ir ją patikrinti. Ne viename puslapyje, keliose puslapiuose, suderinti, pasižiūrėti, kiek tai yra teisinga informacija pateikta, kas pateikė informaciją. Ne? Taip pat informacijos tikslumui, ar ne, mes galime kreiptis patikslinimui kažkokiais informacijos į savo kūno kultūros mokytus, į sporto trenerius, į paprasčiausius mokytus, kurie galėtų mums rekomenduoti arba nukreipti, kur geriau ir tinkamiau ieškoti tam tikros informacijos. Kad mums nereikėtų griebtis už galvos vėliau ir sakyti, aš nebežinau ir nežinau, nuo ko man pradėti ir ką man daryti. Vėlgi, toliau. Požymį, ar ne, kai mes pradedame ieškoti motivacijos savo, kodėl mums to reikia, ar ne, susitinkam su tam tikrų kūno kultų, tam tikra reklama, kurie skelbia, kad mes visi būsime sveiki ir gražūs, kai mes pasieksime vienų bendrų rezultatų, turėsime taip vadinamą six-packą, ar ne, arba, sakykime, būsime labai sportiški ir turėsim gerą raumenyną. Taip, tai veda į gerą, į sveikatą, ar ne, bet reikėtų atkreipti dėmesį, kad ne visiems tie patys pratimai, ar ne, ar ta pati gyvensena gali, sakykime, nulemti tos rezultatus. Kiekvieno kūnas yra individualus ir reikia skirtingų priemonių.
Tai, kas tiko jūsų draugui, gali tikrai netikti jums. Ir taip pat reikėtų atkreipti dėmesį ne tik, ar ne, sakykime, tam tikras reklamas, ko siekiama, ko norima skatinti. Ir labai dažnai prie visų šitų nuotraukų būna pateikti maisto papildų, įvairiausios skatinamųjų priemonių, ar ne, kokteiliai įvairiausi ir taip toliau. Tai tikrai ne jų dėka jūs tampate ar nesveiki ir gražos, bet tik jūsų dėka, jūsų sąmoninga veikla, jūsų susispyrimų, jūsų motivacija ir norų, jūs to galite pasiekti. Tačiau reikia atkreipti dėmesį į savo sveikatos būklę dar prieš pradedant fizinę veiklą ir motivuotai, tikslingai to siekti. Dabar kitas dar klausimas, koks iškyla ar ne, tai apetitas. Labai dažnai mes galvojame, kad dieta, tam tikra maisto racionas, tam tikra mityba nulems, ar ne, kiek mes būsime sveiki. Tačiau ar tai duoda kažkokios naudos? Nes iš tikrųjų, kiek jau yra padaryta mokslinių tyrimų, ar ne, kaip yra iš tikrųjų ir kas išbando visas šitas mitybas, ar ne, ir kitus dalykus, tikrai jie pastebi, kad reikia pilnavertiškos mitybos, pakankamas kiekis angliavandenio, ar ne, baltymų ir riebalų, kad gautume visas maisto medžiagas būtent su maistu, nes tikrai tai įmanoma pasiekti, tiesiog reikia atkreipti dėmesį tai, ką mes valgome. Dabar, ar mes norime atsisakyti tam tikrų produktų? Nežinau, ar tas reikalinga. Jeigu jūs toleruojate tos produktus, jeigu jūs jaučiatės gerai, arba gal jos kažkuom reikia pakeisti kitu, gal sveikesnių produktų, ar ne, bet tikrai neverta imtis badavimo, kad, ar sakykime, tam tikrų tik daržovių valgymas, jis tikrai neatstoja, sakykime, to mūsų poreikio. Ir dar ypatingai, jeigu mes pradedame užsiimti fizinę veiklą, mums reikia labai dėmesio, daug dėmesio atskirti, būtent mitybai, kaip ją derinti. Būtų gerai konsultuotis ne internete, ne su draugu, ne tai, kad jisai ten rekomenduoja mažiau angliavandenio, daugiau angliavandenio, mažiau baltymų, daugiau baltymų, įvairiausių dietų yra ar ne. Kalorijų ribojimas ir kiti dalykai, mums reikėtų pirmiausia konsultuotis tikrai su dietologu, kuris tikrai gali mums patarti ir pilnavertiškais mitybos planą sudaryti, atsižvelgdamas į mūsų sveikatą, į mūsų poreikius ir mūsų kasdienybę, mūsų galimas lėšas turimas ar ne ir kaip mes galėtumėm tai planuoti. Taip, tai vat būtų tokie vat pagrindiniai aspektai, kuriuos mes turėtumėm apžvelgti ir kuriuos tikrai galite savo pamokose dar daug diskutuoti, draugų kompanijos ir panašiai, kodėl taip yra, kodėl mes vis dėlto turintys ir tiek daug informacijos ar ne, mes vis dėlto patiriame labai didelių nesėkmių ir mūsų fizinis aktyvumas, kad ir didėja, bet fizinis pajėgumas mažėja. Tai va šita frazė tikrai jinai daug nulemia. Toliau. Visi žinom apie fizinius pratimus ir jų naudą. Ir tikrai aš pabandžiau juos čia sudėti labai trumpai. Apie fizinių pratimų naudą būtų galima kalbėti ir valandą, ir dvi, ir tris, ar ne. Kaip veikia mūsų organizmo fiziologinius, biologinius pokyčius ir panašiai. Tačiau pagrindiniai tokie šeši punktai, tokios kaip šešios taisyklės, ar ne, kad skatina sveiką augimą ir vystymąsi, nes augantis organizmas dar vis esate ar ne ir būsite daugmaž vieni anksčiau, gal kiti vėliau, iki 25 metų ir tikrai tai nesibaigia su 18 metų, nesibaigia su 19 ir tikrai reikia pasiekti tam tikrų rezultatų, ar ne, sveikam augimui. Ir būtent tai, kas yra pasiekiama iki 16 metų, turi tam tikrą poveikį ir tam tikrą naudą vėlesniam laikotarpiui. Toliau, padidina fizinį darbingumą, ar ne, didėja mūsų fizinis pajėgumas, mūsų ištvermė, mes jaučiamės geriau, mūsų diena praleista būna daug kokybiškesnė ir perspektyvesnė, nesekančiai dienai mes save taip pat galime motyvuoti.
Taip pat padeda apsisaugoti nuo lėtinių ligų. Tai padeda apsisaugoti, bet lėtinės ligos dabar šiuo metu yra jaunėjantis rytis ir tikrai labai labai dažnai puola mūsų jaunąją kartą, ar ne, ir tikrai kuri varginanti ir ilgai, kaip ir be pabaigos, ir nesutrikdoma mūsų sveikatos, sutrikdomas mūsų fizinis darbingumas, mūsų gerovė, ar ne, tai vat reikėtų atkreipti dėmesio, fizinis aktyvumas ar ne fiziniai pratimai yra tam tikra prevencinė priemonė. Tačiau, vėlgi pabrėžiu, tam tikri fiziniai pratimai ir tam tikras krūvis, planuotas krūvis, atitinkantis jūsų poreikius ir jūsų sveikatą fizinę, ar ne, nes jeigu jūs pasirinksite netinkamus pratimus, netinkamai juos atliksite, netinkamai numatysite, ar ne, tam tikrą krūvį, ilgainiui tai gali sukelti lėtinius skausmus, kas vėlgi nurodo tam tikrus sveikatos problemas. Toliau sekantis ketvirtas, ar ne, gerina psichinę sveikatą ir psichosocialinę gerovę. Taip, ir mažina ir stresą, ir nerimą, ir depresiją. Mes tikrai jaučiamės ir žvalesni, ir laimingesni, ir drąsiau bendraujame su savo kolegomis, ar ne, draugais. Mes galime planuoti savo veiklas. Mes iškrauname, sakykime, tam tikras negatyves emocijas per sportinę veiklą, per fizinį aktyvumą, ar ne. Ir tikrai ir tuo pačiu gerėja ir miegas, mūsų dienos režimas normalizuojasi, mes laikomės tam tikros rutinos gal ir, bet tą rutiną paįvairinam vis kitą fizinę veiklą, kuris skatina ne mūsų emociškai jaustis stabiliais. Padidėja savigarba, pasitikėjimas savimi. Žinoma, kūnas, tai pirmiausia, kai jūs džiaugiate savo kūnu, jūs jaučiatės gerai, jūs esate stiprus, jūs galite save išreikšti, ar ne, ir pasitikėti visomis savo galiomis, tai ką jūs darote ir kaip jūs galite tai padaryti. Vėlgi, sekantis būtų, ar ne, gerėja pažintinės funkcijas. Taip ir yra mokslinių tyrimų, tikrai ir labai daug, kurie teigia, kad gerėja kognityvinės žinios. Būtent fizinis aktyvumas, fizinė veikla skatina, ar ne, smegenų kraujotaką gerina, deguonies pasisavinimą, ar ne, ir panašiai. Ir mityba bendrai, ar ne, tuo metu mūsų budrumas didėja, sakykime, imlumas tam tikrai naujai informacijai, mes jo geriau įsiminame, prisimename, ar ne, lengviau spręsti logines užduotis, ar ne, ir tikrai mes galime orientuotis tam visam mokymosi procese daug greičiau ir imliau. Tiesiog mes atsiveriame didesniom galimybėms ir tada suprantame, kiek mes daug galime. Pasiekus tikslingai visus šitas naudas, tam tikrus pajutus vienu ar kitu kampu, mūsų motivacija tikrai didėja. Tuomet dar norėčiau pasakyti vieną dalyką, kad kartais fiziniai pratimai tampa nebenaudingi. Negalim sakyti, kad nebenaudingi visai. Taip, yra naudingi, bet siekiant tam tikrų sportinių rezultatų, ar ne, mums didėja rizika ir nauda. Matot, punktyrinė linija, jinai yra vat, pateikta, gali ir mažėti, gali išlikti ir stabili. Priklausys taip, kaip jūs būsite pasirengęs fiziniai veiklai, kaip jūs prižiūrėsite jūsų sporto treneris, ar ne, nes tikrai tai jau reikia tam tikrų specialistų priežiūros ir tinkamai, tikslingai siekiant tam tikrų aukštų rezultatų. Tačiau jeigu mes, ar ne, matot, jeigu tik praleidžiam po 10 ar ne minučių per, sakykime, per valandą, būdami fiziškai aktyvi, tai yra aktyvus, sakykime, tas gyvenimo forma, ne, tai mes tikrai tą naudą galime pakelti, tačiau tai yra lengvas, ar ne, arba vidutinis tas fizinis mūsų aktyvumas kartais, ar ne, ir panašiai. Jeigu mes jau siekiam sveikatos kažkokios, mums reikia daugiau, mažiausiai 30 minučių, bet daugiau, aišku, kaip 30 minučių, vidutinį intensyvumą ir, sakykime, vėliau vėlgi, jeigu mes pradedame atlikinėti tam tikrus pratimus, jėgos pratimus, ne tik aerobinės veiklas ir tikrai reikėtų aukšto ar ne, arba, sakykime, vidutinio būtent to fizinio aktyvumo, kad mes galėtumėm pasiekti ir tikrai nauda palaipsniui didėja, bet žinoma,
Jeigu didėja, ar ne, ir mūsų fizinė veikla, fizinių pratimų rūšis, jinai sunkėja, taip pat mes didėja ir rizikos tam tikrai. Todėl pirmiausia, mes turim pažinti save, pažinti savo sveikatą ir siekti tam tikrų tikslų. Toliaugi, vėlgi, tai ką mes žinome dabar apie fizinius pratimus, tai yra, kad fiziniai pratimai naudingi. Taip, tai yra naudingi ir kad pamirštam žinoma, kad jie gali būti žalingi, sukelti grėsmę. Na, tai ką ir kalbėjom prieš tai, kad nebūtinai, sakykime, mums reikėtų laikytis kažkokio sportinio režimo ar nėra siekti kažkokių aukštumų, bet kad vienas kažkoks pratimas ar keli pratimai mums atliekami gali tapti tiesiog nesaugus. Ar ne? Ir kas dabar nutinka? Jeigu nesaugus pratimai yra atliekami arba pratimai gali būti saugus, jeigu jie atitiks jūsų fizinį pasirengimą, ar ne? Bet jeigu netitinka, mes atliekame nesaugiai, nestebėme savo kūno judesių, kaip jisai turi būti atliekamas, labai dažnai tai sukelia mikrotraumas, kurios ilgainiui gali pakenkti sveikatai, ar ne? Ir kaip mes dabar, gal vieną dieną, dvi dienų, savaitę, mėną, du mėnesiai, ar ne, nieko ne mes nejausime, bet, sakykime, praėjo nuo pusę metų mes pradedame jausti kažkokius nugaros skausmus, kelio skausmus, ar ne, čiurnos skausmus, ir galiausiai mes tada jau kreipiamės pas gydytoją. Tai ar šeimos daktarą. Tai tiesiog reikėtų atkreipti dėmesį, kad išvengti to, reikėtų pasidomėti apie visus pratimus, kaip juos reikia atlikti. Vėliau, netinkamas fizinis krūvis taip pat yra žalingas. Jeigu mes jo nedozuojame pagal savo fizinį pajėgumą, darbingumą ir mes norime labai greitai ir labai tiksliai pasiekti tam tikrų rezultatų, ar ne, tai ir mūsų sukelia organizmo stresą, nuovargį ir didesnę traumų tikimybę, padidėja traumų tikimybę. Taigi, organizmo stresas ir nuovargis mums tikrai sumažina motivaciją ir mes mažiau norime, ar ne, atlikti tam tikrą fizinį krūvį, tam tikrus fizinius pratimus, netlieka tuo metu asmuo, netlieka vieną, dvi dienas, tris dienas, savaitę, vėlgi prisimena, vėlgi duoda didelį krūvį ir vėl nualina savo organizmą ir tiesiog neišlaiko tam tikro režimo, reguliarumo, kuris yra labai svarbus siekiant sveikatos, tam tikrų rezultatų ar ne, ar kūno pokyčių, tikrai jisai yra labai svarbus. Taigi, prieš tai, kai jūs nuspręsite, kad jau jūs norite pasirinkti tam tikrus fizinius pratimus, reikia gebėti juos pasirinkti ir derinti juos pagal tam tikras žinias. Kaip pirmiausia, ne, tas judesys turi būti atliekamas, ar ne, kad kokybiškai jis atrodytų, būtų taisyklingai atliekamas. Koks ir kokios amplitudės judesys per tam tikrą sąnarį yra saugus, Ir kaip jisai turėtų būti atliekamas, kad jis taptų saugus, ar ne? Tai tam tikros anatomijos žinios tikrai praverstų ir pasidomėti, kur koks sąnarys, kur koks raumuo, ar ne. Tikrai šita informacija yra ir anatomijos atlasai ir įvairia kita informacija, kur tikrai jūs rasite visus šiuos dalykus. Taip pat kokiu tempu reikia atlikti fizinį pratimą. Labai dažnai vieni nori atlikti pratimus greitai, gauna tam tikrą pagreitį, jėgų ar ne, išbarstimas, tiesiog atrodo, kad taip atlikdami mes jų daugiau pratimų vienu metu, mes kažką padarysime stebuklą, bet dėja taip nėra. Reikėtų labai gerai akcentuoti ir atkreipti dėmesį, kaip mes atliekame tą pratimą, jį reikia atlikti lėtai, tikslingai, jaučiant, bandot pajusti, susitraukiant ir atsipalaiduojant raumenį, ne, kaip mes keliame, sakykime, pavyzdžiui, koją, kaip tiesiame, kaip lenkiame, kaip darome paprasčiausius atsilenkimus, ar ne, ar kažkokius kitus pratimus. Ir labai svarbu atliekant šituo tempu derinti ir kvėpavimą. Kvėpavimas, ar ne, ir tokia viena taisyklė, kai sunku, visada iškvėpkim, ar ne, tiesiog nereikia sulaikyti kvėpavimą. Pasirenkant, ar ne, taip pat reikėtų atkreipti tokius du aspektus, jau kai jūs renkatės, ne tik bendrai bandot surasti visą informaciją apie fizinius pratimus, bet renkatės jau savo.
Jūs turite žiūrėti, ar tas pratimas atitinka ir jūs pasieksite tam tikrų savo tikslų, įgyvendinsite juos taip, kaip jūs norite, ar yra jūs galite jį saugiai padaryti. Ar ne, ar jūs taip išeis. Tai pavyzdžiui, šitame paveikslėlėje, ar ne, stop ženklas jums įrodo, ar ne, kad tikrai šitie pratimai labai dažnai net yra atliekami netaisyklingai, ar ne, mes esame nepasiruošę, netkreipiame dėmesio taip, kaip mes atliekiame, kelimas kojos atgal, tikrai labai geras pratimas, jeigu mes išlaikome savo plaštakas lygiai grečiai su pečiais, galva tiesioje linijoje su stuburu, jasmens neišlenkiame, ar ne, va, sakykime, jasmens va šitos dalies per daug neišlenkiame, kojos irgi neiškeliame per daug, keliame tikslingai, neperkeliame visą svorą į vieną šoną, įtempiame raumenis, įtempiame pilvo presą, jis labai būtina šitame pratime, ar ne, tuomet labai šauniai mes galime jį atlikti. Iš pradžių gal mes atliksime be svorio, tai bus kūno pasipriešinimas, bet ilgainiui mes galime dėti svarelį, ar ne, ar kuris kabinasi, fiksuojasi prie kojos, ar naudoti elastinį pasipriešinimą ir tikrai tai yra labai šaunus pratimas ir mes jį galime atlikti. Toliau sekantis, ar ne, labai dažnai pasiemam nestabilias platformas, sakym, tokius kaip yra bosų įvairiausios, ar ne, pusiau apvalios formos, kaip terapiniai kamuoliai, kur čia jūs matote. Ir kas nutinka? Mūsų pusiausvyra gal būna tuo metu nelabai gera, arba mes nesijaučiame puikiai, arba mes pasirenkame per didelį kamuolį, ar ne, arba per mažą, nemokame taisyklingai ant jo atsisėsti, neišlaikome pusiausvyros. Ir kas vyksta, ar ne, mūsų kelio sąnarys netaisyklingai padėti, čiurna taip pat yra varginam, ar ne, liemuoji taip pat. Ir tiesiog mes apkrauname savo kūną nereikalingomis jėgomis ir jį žalojame ilgainiui. Taigi, tai iš keletas iš tų netaisyklingų pratimų, kaip mes galime, ne, atkreipti dėmesį. Ir tikrai yra daug tokių, jeigu jūs atkreiptumėt labai tikslingai dėmesį, ieškodami fizinių pratimų internete. Atkreipkite dėmesį visuomet į paveikslėlius, nes kartais būna mėgėjai, tikrai įsideda tam tikrą informaciją, tam tikras nuotraukas ir kuriuose galima matyti tam tikrus netikimus, kas kelia jums klausimus. Jeigu jums kelia klausimus, patikrinkite tą informaciją kelis kartas. Taip, toliau mes keliaujam prie jau svarbesnių turbūt dalykų. Tai norėčiau tokį atkreipti, ar ne, dėmesį, kad tinkamas, ar ne, kas tai yra fizinio aktyvumo planavimas ir pratybų metodika, ar ne, kad mes turėtume nusimatyti tam tikrus pačio fizinio mūsų aktyvumo planą, pratybas kažkokias, kaip mes tai padarysime ir ką, kaip galėsime siekti. Ir tokia yra būtent rekomendacija, kad reikia visą tai planuojant laikytis tam tikrų principų, tai yra saugumas, reguliarumas, įvairiapusiškumas, kas labai dažnai pamirštama. Ir tinkamas intensyvumas, dozavimas ir sąmoningumas, kad mes galėtumėm tai išlaikyti. Apie šiuos principus mes kalbėsim dargi vėliau truputėlį, bet dabar norėčiau pradėti ne tik nuo pačio planavimo, ar ne, bet prie teisingos organizuotos treniruotės. Kas čia svarbu, ar ne, kad mes turime numatyti treniruotės trukmę. Mes numatome treniruotės trukmę, vienos mes turėtumėm paskirstyti teisingai, ar ne, tą visą savo krūvį per visą treniruotę ir tikrai numatyti, kiek kuriam laikui mes skiriame dėmesio. Tačiau reikia nepamiršti tų vadinamų trijų etapų, ar ne, pirmo, ar ne, tai čia, sakykime, galėtumėm juos susieti, tai yra pramankšta ir tempimų pratimai. Ir apšilimas. Niekada nepakaks, ar ne, tik apšilimo, tempimo pratimų ir mes pradėtumėm iš karto pagrindinį aktyvumą. Ne, pramankšta yra tam, kad mes paruoštumėm savo kūną tempimui, ar ne, kai sušyla raumenis, kuomet jie yra elastingi, kad mes galėtumėm juos taisyklingai tempti, ar ne. Tempimo pratimai, vėlgi, mes priklausys toks, koks bus mūsų fizinis aktyvumas, su kuriomis raumenų grupėmis mes intensyviausiai dirbsime.
Nes gal mums reikės tik 5 minučių, gal reikės 10 minučių. Vėlgi vėliau apšilimas seka, ne, kuris trunka apie 5 minutės. Tai mes jau atliekame tam tikrų, didinam palaipsniui intensyvumą, kad galėtumėm pasiekti tam tikrą intensyvumo lygį, kuomet mes jau atliksime tą pagrindinį savo aktyvumą, kur taikysim bendruosius ir specialiuosius pratimus. Ir galiausiai paskutinė dalis, tai tikrai šitos dalies laikas priklausys nuo to, koks bus jūsų intensyvumas pagrindinėje dalyje. Gal jums reikės tik 5 minučių, gal 10 minučių. Bet per šį laiką tikrai turėtų jūsų širdies susitraukimų dažnis, tai yra pulsas, grįžti į tą ramybės vadinamą pulsą, kas buvo dar prieš jūsų treniruotės pradžią. Taip pat visos treniruotės metu, treniruočių krūvio metu ar ne, viso plano metu, jums labai svarbu yra stebėti ir vertinti esamą situaciją. Kad atsiradęs skausmas, kad reiškia, gali reikšti kažkokią blogą treniruočių metodiką, kažkokius fizinius pratimus jūs pasirinkote netinkamą, gal kažkokia priemonė netinkama, gal tą priemonę jūs pasirinkote per anksti, gal reikia dar truputėlį lavinti ar ne, siekti tam tikro fizinio darbingumo pajėgumo, kad galėtume naudoti vieną ar kitą metodiką. Toliau persitreniravimas taip pat labai būtingas. Kaip ir jau buvau anksčiau kalbėjus, kai mes norim pasiekti kažkokių rezultatų labai greit ir labai stipriai, ar ne, jau čia norim per savaitę ten atrodyti puikiai, labai gražiai, arba norim jau jaustis nepavargę, ar žvalus, ar dar kažkas. Ir mes pradedame didinti krūvį labai gausiai, nuolat sportuojame, pradeda žmogus sportuoti rytą vakarą ir sakykime, nebederina mitybos, kalorijų kiekis nepakankamas, vėlgi ir tai ir sukelia ar ne kažkokius požymus, todėl yra rekomenduojama krūvį didinti tik po 50%, ar ne, tai priklausoma nuo tiek, kiek jūs atlikote tų vieno pratimo pakartojimo, ar ne, tai kiek jūs serijų atliekate ir panašiai, tai čia reikėtų pasiskaičiuoti, bandyti derinti. Tai sakykime, jeigu jūs tikrai atlikote 10 ar ne, tai sakykime, tik tai pakartojimų, tai jau sakykime, paskui jau, kai jau tuos 10 įvykė labai lengvai, galite didinti iki 11, 12 ar ne pakartojimų ir palaipsniui tai didinti, o nesiekti iš karto vieną savaitę ten 10 pakartojimų, o kitą savaitę jau jūs ten 20 pakartojimų. Gali taip ir nenutikti. Ir dar po kokias 3-4 serijas. Tikrai tokių labai puikių šuolių labai retai ir būna, ar ne? Ketvirtas žingsnis būtų optimalus fizinis krūvis. Pasirinkti kaip, ar ne, koks tas krūvis turi būti ir kas tai yra optimalu. Reikėtų pirmiausia atkreipti gal dėmesį, kad 2 kartai per savaitę iš tikrųjų jokių pokyčių neduoda. Taip, jie nekenkia, jie nieko blogo ir nedaro, ar ne, bet net ir sveikatos stiprinimui to nepakanka. Tai vat reikia mažiausiai 3-5 kartų per savaitę ir nuolat, ar ne, tai kiekvieną savaitę. Trukmė vėlgi priklauso nuo intensyvumo, kuo intensyvesnė veikla, žinoma, jį gali trukti trumpiau, bet yra ir mokslinių darbų įrodyta, kad mes turėtume vis tiek išlaikyti bent jau 45 minutės, ar ne, tad mūsų fizinis intensyvumas turėtų trukti. Priklausomai pagal intensyvumą mes galim pradedam, žinoma, nuo mažo intensyvumo, didinam iki intensyvaus ir panašiai. Dar apie intensyvumą taip pat kalbėsimės ir mokysimės jį paskaičiuoti. Taigi, yra keletas net formulių pateikta ir kaip reikėtų tai pasiskaičiuoti ar ne. Tai yra labai, labai elementarios, paprasčiausios formulės, kurias reikėtų paskaičiuoti. Tai mes tikrai jas pabandysime dabar ir paskaičiuoti. Tai pirmiausia, aš norėčiau tuomet, kad jūs susirastumėte savo pulsą, ar ne, dėkite visus 4 pirštus tikrai. Nykščio pusė, ar ne, kur matote, yra vaikslėlė, tai parodyta, gali kolegai skaičiuoti, bet būtų gerai dabar, kad mes išmoktumėm savarankiškai tai pasiskaičiuoti ir mokėtumėm stebėti. Kaip galima tai skaičiuoti, ar ne, kad tai gali būti per 10 sekundžių skaičiuojam ir dauginam iš 6,
per 15 sekundžių dauginam iš 4, per 30 sekundžių dauginam iš 2. Tai manau, kad dabar šiuo atveju mes skaičiuosim per 30 sekundžių ir dauginsim iš 2, kad tai būtų tikslingiau. Nes 10 sekundžių kartais, jeigu mes nepagauname tinkamo skaičiaus ar ne, tai gali sukelti tam tikrų problemų, ar ne? Gerai, tuomet dabar aš tikiuosi, kad jau visi susiradot ir galime skaičiuoti, ar ne? Prašau, skaičiuojame. Ne? Manau, pavyko jums susiskaičiuoti. Ir dabar tiesiog užsirašykite, kad tai yra širdies susitraukimų dažnis ramybėje. Ne? Užsirašykite kažkur ant lapelio ir panašiai. Taip, toliau mes ką darysime? Kaip dabar yra skaičiuojamas tas optimalus? Kas tas yra iš viso optimalus mums? Pirmiausia, gal reikėtų išsiaiškinti. Tai mes galime, žinoma, pasiskaičiuoti maksimalų širdies susitraukimų dažnį. Kaip matote, prie pirmojo numeriuko, kur yra parodyta, tai yra 220 minus jūsų amžius. Aš čia įrašiau skaičiuką, ar ne, 16, tai jūs galite įrašyti savo amžių tiek, kiek jums yra metų. Ir mes paskaičiuosime, kad tai yra maksimalus 204, ar ne? Širdies susitraukimų dažnis 204, tai yra jūsų maksimalus širdies susitraukimų dažnis. Tačiau tai nėra optimalu. Mes visuomet turim turėti tam tikrą savisaugą, tam tikrą širdies sutrūkimų rezervą, bet nekenkti savo sveikatai. Kaip mums jį paskaičiuoti? Bet ne, tai iš maksimalaus mes turime atimti širdies sutrūkimo dažnio ramybėje. Tai, ką jūs paskaičiavote, ar ne? Maksimalus tai jau jūsų paskaičiuotas. Tai pavyzdžiui, 204. Ir jeigu mano, sakykime, arba jūsų gal ramybėje buvo 67 dūžiai per vieną minutę, o maksimalus 204, reikia iš 204 atimti 67. Ir gautas rezultatas yra 137 bus jūsų širdies susitraukimo dažnio rezervas. Tai vat jį mes ir vėlgi pasižymėkime tą širdies susitraukimo dažnio rezervą, nes mums jo prireiks kitoje formulėje, kurią skaičiuosim. Truputėlį ir matematikos pamoka. Gerai. Manau, kad jau paskaičiavote. Na, judam toliau. Taigi, intensyvumą mes galime pasirinkti, ar ne? Tai skaičius išreikštas procentais, ar ne, nuo širdies sutrūkimų dažnio. Ir gali būti 100%, 85, 70 ir 50. Rekomenduočiau. To 100% mes nesiekėm, ar ne, mums svarbiausia yra išlaikyti tą pagrindinį rekomenduojamą, tai yra didelį ir vidutinį fizinį intensyvumą, ar ne, fizinio krūvio metu. Kas tik pradeda sportuoti, turi pradėti, žinoma, nuo mažo intensyvumo ir palaipsniui jį didinti, siekti to didelio fizinio intensyvumą, ar ne. Taigi, kaip mes skaičiuojam? Intensyvumas yra skaičiuojamas pagal dvi formulės, galima pasirinkti. Mes iš to 100%, kad nebereikėtų vėliau mums ar 85 dalinti, mes galėsim pasirinkti tam koeficientą ir paskaičiuoti, tai yra viena formulė ar ne, ir paskui yra kita formulė, tiksliam širdies susitraukimų dažniui nustatyti. Taigi, pirmiausia, ką mes padarom? Pirmoji formulė, kaip mes galime pasiskaičiuoti. Ne? Širdies susitraukimų dažnio ramybėje mes dauginam 0,7. Tai yra būtent vidutinis intensyvumas, tas, kas yra mums rekomenduojama. Ir jį paskaičiuojame. Ne? Ir aš, sakykime, paskaičiavusi, jau gaunu, kad intensyvumas 46,9. Prie savo ramybės mes pridedam šitą skaičių. Gauname atsakymą, ne, ir galima suapvalinti, kad tai būtų 114 širdies sutrūkimų dažnių per minutę. Ir tai būtų, ar ne, dirbant vidutiniu intensyvumu. Tačiau, žiūrėkite, yra tokia kita formulė, kur skaičiuojamas tikslus
ar ne širdies sutrūkimų dažnis. Čia mums jau prireikia ir širdies sutrūkimų dažnio maksimalaus savo atimti ramybės. Tai tas mūsų širdies sutrūkimų dažnio rezervas čia kaunas. Na, tai būtų 137 mano atveju, jūs savo atveju gal turite kažkokį kitą skaičių. Tai mes jį tuomet ir įsirašome. Šitą skaičių mes dauginame iš intensyvumo, ar ne, 0,7 vidutinio intensyvumo ir pridedame 67, tai yra mūsų pulsas ramybėje. Ir gaunamas skaičius, vėl galima suapvalinti, 163 dūžiai širdies sutrūkimų dažnis per minutę nebūtų. Tai tikrai yra daug tuo pačiu intensyvumu, skaičiuojant pagal skirtingas formulės, mes gauname skirtingus skaičius ir tiksliai skaičiuojant pagal tikslų širdies sutrūkimų dažnį, mums reikėtų remtis šitą antrąją formulę, kuri tikrai mums duoda tam tikrą tikslumą, kad mes galėtumėm pasiekti to savo ar ne intensyvumą. Taigi, tai yra intensyvumo skaičiavimas ar ne, ir tas optimalus jis turi būti nustatomas, rekomenduojamas kiekvienam ar ne yra vidutinis ar ne jaunuolio amžyje, tačiau aišku, mes galime, jeigu tik pradedam sportuoti, atlikti fizinės veiklas, mes galime pasirinkti ir tokias kaip mažo intensyvumo, 50%, 60% ar ne, ir palaipsniui didėti ir siekti 85% šios veiklos. Toliau aš norėčiau su jumis kalbėti apie fizinius pratimus. Tai pagal ką jie yra skirstomi, šitie fiziniai pratimai, ar ne, tikrai esat girdėję, kad galima skirsti pagal raumens susitraukimo režimą, tai yra statiniai. Tikrai mato čia paveikslėlė, kai raumuo nei susitraukia, nei ilgėja, bet jis įsitempia, ar ne, tai mūsų, sakykime, laikysenos išlaikymas, tam tikrų svorių išlaikymas panašiai. Dinaminis, ar ne, gali būti tuomet, kai mes laikome kažkokį svorį, ar ne, atliekame kelimą, leidimą, nelenkimas, tiesimas, ir dirba raumuo susitraukdamas ir atsipalaiduodamas. Taip pat tai gali būti ir mišrus raumens susitraukimas. Vėlgi, kas labai svarbu yra, kad pagal savybės, kurias lavina, yra skirstomi fiziniai pratimai, ar ne, jėgai, ištvermiai, vikrumui, lankstumui, pusiausvirui, greitumui ir koordinacijai, ir mes turėtumėm laikytis, planuodami visą savo fizinę veiklą, fizinį aktyvumą, su numatydami savo planą, kad būtų lavinamos visos fizinės savybės. Neužtenka tik tai jėgos, neužtenka tik ištvermės ar ne, bet reikia ir vikrumo, ir lankstumo, ar ne, ir greitumo, ir koordinacijos, ir pusiausvyros. Tuomet mes visapusiškai pasieksime tos įvairiapusiškos naudos, ar ne, iš fizinių pratimų. Todėl ir reikia įvairios rūšies fizinių pratimų. Taigi, dabar trumpai, žinoma, labai daug mes neturime laiko apie tai kalbėti, bet reikėtų kalbėti apie tokius pratimus, kaip raumenų jėgos lavinimui skiriamus pratimus, ar ne, kad mes geriausiai, koks yra siūlomas, ar ne, metodas, kaip tai turėtų būti lavinama, tai treniruotės ratu, kompleksinį metodą, kuomet yra taikomi tam tikri fiziniai pratimai, atskiroms raumenų grupėms, kaip pavyzdžiui, ar ne, mes pirmiausia atliekam tiesėjam kažkokius pratimus, ar ne, sakykime, kad ir rankų tiesiamiesiams raumenims, ar ne, atliekam vieną seriją ar dvi serijas ir vėliau keliaujam kojų tiesiamiesiams ir panašiai. Atlikus visiems tiesiamiesiams, mes galime atlikti lenkiamiesiams, ar ne, ir vėlgi keisti tam tikro pratimų pobūdį, ar ne, kad mes neatliekam vien tik pilvo presui, neatliekam vien sėdmenims ar, ne, ar tam rankų raumenims kažkokius pratimus, bet mes palaipsniui juos kaip ir cikliškai sukame ar ne ratu ir vis pakartodami, vis serijas kartodami mes labai gerai išpildome visą savo treniruotės laiką ir tikrai laviname ne vienos grupės raumenis, bet viso kūno raumenis.
Ir dažniausiai tokiai treniruotė yra pasirenkami 5-18 pratimų, ir kurie atliekami serijas. Tai pavyzdžiui, gali būti viena, dvi serijos arba trys serijos. Ir tikrai reikia dar numatyti tokius dalykus kaip pačios trukmė jėgos. Tai iki 20-30 minučių gali trukti, ar ne, ir atliekamas 2-3 kartus per savaitę. Kitu laiku reikėtų atlikti kitokio pobūdžio, ar ne, nes raumeniui reikia atsigavimo, ir jeigu jūs atliksite dabar jėgos lavinimo pratybas nuolat, kiekvieną dieną, tai, sakykime, raumuo jisai labai greitai pripranta, bet tačiau jis negauna adaptacijos, ar ne, šitai veiklai. Vėliau vėlgi, kai jau susiformuoja pats įgūdis, ar ne, ir gebama atlikti 8-15 pakartojimų, tai čia kur buvo, ar ne, apie krūvio didinimą, tai 5-10% mes galim padidinti tą pasipriešinimą, ar ne, arba patį krūvį. Gal mes pasipriešinimo nedidinsim, bet mes gal didinsim pakartojimų skaičių, serijų skaičių, ar ne, vėlgi mes turim tai numatyti. Vidutiniškai, sakau jums vidutiniškai, nes yra ir skirtingų nuomonių, bet vidutiniškai, jeigu mes atkreiptumėm dėmesį, tarp pratimų serijų neturi būti laiku, tie intervalai trumpesni negu 10 sekundžių ir ne ilgesni nei 60 sekundžių. Taigi, jeigu mes atlikom vieno pilvo preso pratimus, ar ne, pakartojimą atlikom 15, tai norim vėliau pradėti atlikti pratimus, sakykime, kojoms, tai mes turėtumėm pereiti per 10 sekundžių arba 20 sekundžių, bet tikrai nelaukti 60 sekundžių ir pradėti atlikinėti kitus pratimus, ar ne? Arba, sakykime, atlikom nuosekliai, jeigu, sakykime, dirbtumėm pilvo presui, ar ne, mes atlikom 15, vėlgi norėsim atlikti 15, tai mes turim palaukti 10 sekundžių ar 15 ar 30 sekundžių ir vėl pakartoti tą patį pratimą. Mes negalime padarėm 15, 1, 2 ir vėl iš naujo aš kartoju, nes iš tikrųjų raumuo negeba taip greitai atsipalaiduoti ir tiesiog reikia išlaikyti tam tikrą režimą. Vėlgi toliau kalbam apie formas, įvairiausias priemonės. Tikrai yra labai daug ir yra įvairiausių pasirinkimų. Tiesiog reikėtų labai gerai atkreipti dėmesį tai, kas jums tinkama ir prieinama. Ir pats elementariausias tai yra pratimai naudojant savo kūno svorį, bet ilgainiui, jeigu jūs reguliariai sportuosite, tikrai pradeda trūkti pasipriešinimo, mes negalime lavinti daugiau raumenų jėgos, ar ne, nes trūksta savo kūno svorį, mes jų gali išnaudojam puikiai. Kitu atveju, jeigu norim linksmiau, ar ne, tai galima naudoti, atlikti pratimus kartu su savo partneriu, tikrai matyti. Manau, internete daug video ir galima suteikti vienas kitam pasipriešinimą, ar ne, atliekant pratimus. Pratimus su svarmenimis tikrai jau tą žinome, ar ne, įvairiausios naujos priemonės, kaip TRX yra panaudojamas, ar ne, sakykime, įvairiausių juostų, toliau kimštiniai kamuoliai, įvairūs treniruokliai, ar ne, kuriuose, sakykime, jūs tikrai rasite sporto salėse. Kimštinį kamuolį galima įsigyti ir naudoti namuose, ar ne. Pratimai su elastiniu pasipriešinimu. Vėlgi taip pat yra tinkama ir su elastiniu pasipriešinimu raumens lavinimas vyksta truputėlį kitaip, nes, sakykime, raumuo jisai turi pasipriešinimą ne tik pradžioje, bet ir pabaigoje judesio, ar ne, pradedant judesį ir baigiant judesį. Nes mes negalime atleisti labai staigiai, kad guma šaltų ar ne, ir sukeltų kažkokį tai smūgį. Mes turime išlaikyti stabilumą, tikslingai, lietai atlikti tam tikrą judesį. Ir tikrai tam tikras priemonės galima įsigyti ir naudoti namuose, tačiau tai turi būti atlaikyta saugumo ir tikrai reikėtų patikrinti, kiek to prekė yra kokybiška ir kiek jūs ją galėsite naudotis. Ir negalint įsigyti, tikrai galima išnaudoti įvairias, sakykime, fizinius pratimus, kurių yra tikrai daug, atliekant pratimus tik naudojant savo kūno svorį, atliekant gal ir su partneriu, galima kažkokias namų apyvokos priemonės naudoti. Tikrai tai reikia būti kūrybiškam ir kaip mes galim panaudoti, bet sakau tikrai, jeigu pradedat naudoti ir namuose kažkokias priemonės, kad ir namuose patys susikonstravę, visą laiką pagalvokit, ar tai jūs nesužalos, ar ne, kad reikia būti saugiam. Toliau yra svarbi taisyklė jėgos lavinimo pratimus atlikti dinamiškai, tai yra keisti atlikimo padėtis. Kad
labai naudinga būtų naudoti ar ne ant nestabilių platformų, ar ne, ar, sakykime, kažkokio iškaltos padėties, kitaip truputėlį, pakeičiant priemonės, kad būtų raumuo turėtų įvairią pusišką darbą, kad tai nebūtų nuolatos monotoniškas darbas, kuris ilgainiui jums padės net nemotyvuoti kelti nuobodulį. Ar ne, tai užtat reikėtų keisti nuolat kažkokias priemonės. Toliau sekanti tokia kaip pastaba būtų, ar ne, kad neužtenka jėgos ištvermę ugdyti, kartu reikia ir bendrąją organizmo ištvermę ir lavinti, ir ugdyti, ir didinti, ir stiprinti, tai yra parengti ir širdies, ir kvėpavimo sistemos darbą, ir jos ištvermingumą, ar net liekant kažkokias fizinės veiklas. Tai čia mes turėtumėm kalbėti apie aerobinius pratimus. Tačiau šiuo metu aš tik norėčiau pakalbėti apie vieną pagrindinę aerobinės formą, ne apie ėjimą, bet apie bėgimą, kas labai dažnai mums nutinka ir labai dažnai kas pasirenka, ypatingai pavasarį, kai šyla orai, kai tikrai pasidaro mums malonu ir mes norime kažkur laukiame vasaros, tikrai labai daug ir suaugusių ir jaunų žmonių bėga į gatves, bėga mieste, bėga užmiestyje ar kitose teritorijose, taip mes jau sutiksim, bėga ryte, bėga vakare, kiekvienas renkasi savo laiką. Tačiau kas yra pastebima ir ką aš asmeniškai pastebiu ir atkreipiu dėmesį į tuos žmonės, kurie taip gal mėgėjiškai išbėga pabėgioti, tikrai jie nežada bėgti maratonų, bet taip pat tai neapgalvoja tam tikrų dalykų susijusių veiksnių. Visų pirmiausia, tokių veiksnių kaip bėgimo technika ir tikrai jos tikrai reikėtų atkreipti dėmesį, kaip reikia saugiai bėgti, kaip išlaikyti laikyseną, kur turi būti kokia rankų padėtis, pėdos statymas ar ne, kokiu tašku, kokiu kampu, kad mes mažiau apkrautumėm savo sąnarius ar ne, kad nekenktumėm savo, kad nepatirtumėm traumų ir panašiai. Taip pat ir mūsų ar ne paukslėlės, sakykime, šitas avalinės pasirinkimas. Ne, kokia avalinė. Taip pat avalinė priklausys, kokia vietovė jūs bėgiosite, ar ne. Tikrai avalinę reikėtų priderinti, nepakanka nusipirkti paprastų sportinių batelių. Jeigu jūs norit bėgti didelius atstumus, tikrai tai žalojančiai veikia, ar ne, ten ortopedinės problemos vėliau vystosi. Ir tikrai reikėtų apgalvoti, sakykime, pačios avalinės kokybę, kokia ji yra, kiek jinai yra tinkama, kiek ji amortizuoja, ar ne, ir panašiai. Toliau reikėtų apgalvoti, kur mes bėgsime, ar ne, šitas paveikslėlis simbolizuoja, kur mes bėgsime, mieste, užmestyje, miške, kokios yra mūsų galimybės, ar stadione, ar ne, kaip mes stebėsime save, toje aplinkoje, ar ne, kiek tai bus mums saugu, nes tikrai bėgant mieste, dar kai yra, sakykime, piko valandas, tikrai mūsų sveikatai tai nėra labai naudinga, ar ne, tą tikrai žinote. Vėliau vėlgi, koks yra jūsų fizinis pasirengimas, ar ne, kiek jūs galite sau leisti, ar ne, koks yra jūsų pasirengimas, kad jūs galėsite bėgti, ir kiek kada jūs pavargsite, ar jūs pažinsite save, ar ne, ir panašiai. Tai va šitas rytis, kad reikia būti fiziškai pajėgiam, pasirengusiam, tikrai sveikatos būklė turi būti tinkama, kad neįvyktų nelaimė, ar jūs neištiktų kažkokios tai sveikatos problemos vien bėgimo metu. Taip pat pasirinkti ir numatyti savo intensyvumą, kurį reikėtų ir palaikyti. Mes negalime iš karto imtis labai didelių, kažkokių, tipo, nusibriežti labai didelių tikslų, kurių mes gal ir nepasieksime tuo metu. Ir galiausiai, ar ne, trukmė. Kiek ilgai mes tad nebėgsime, kiek ilgai mes mūsų bus poilsis, kokia bus pramankšta prieš bėgimą, ar ne, ir kiek tai laiko mums užims. Jeigu mes didinam intensyvumą, tuo pačiu mes galime mažinti ir trukmę, ar ne? Tačiau efektyviausias yra vidutinių intensyvumų, ar ne, bėgti, sakykime, mažiausiai 30 minučių, tuomet tai jau mes kažkokių sveikatinimo tikslų pasieksime. Toliau, lankstumas ir tempimo pratimai. Vėlgi, tiek ir lavinant raumenų jėgą, tiek ir atliekant aerobinės pratybas kažkokias, ar ne, mums reikia turėti lankstumą ir atlikti tempimo pratimus.
Tempimas yra labai svarbus, ypatingai, kai mes labai daug laiko praleidžiame pasyviai ir ne, ir vėliau vėlgi norime atlikti kažkokias fizinę veiklą užsiimti, mums reikia jau apšilus ar net atlikti tempimų pratimus. Ir pabaigoje taip pat. Taigi yra dvi rūšės tokios kaip pagrindinės, gal išskiriamos pagal laiko trukmę, kiek vyksta tempimas vieno raumens ar kelių ar raumenų grupės. Tai, sakykime, būtų lengvas, kai yra 20-30 sekundžių ir treniruojamasis 30 sekundžių ir ilgiau. Dabar, jeigu mes temptumėm, atliekant tempimo pratimus, gali būti, nes, sakykime, numatomas tam tikras laikotarpis, kaip tai turėtų būti atliekama. Ne, mes galime vienu metu atlikti 30 sekundžių, galima 30 sekundžių suskirstyti po 15 sekundžių, ar ne, arba, sakykime, atlikti 6 kartus po 5 sekundės. Mes tiesiog paskirstame laiką. Tai priklausys ir pakartojimų skaičius. Bet tikrai mes netliksim tempimo pratimą, jeigu mes netempsime apie 20 sekundžių to raumens ar raumenų grupės pasirinktos, kaip mes norime atlikti. Yra aprašoma taip pat viena tokia tempimo metodika, kuri tikrai veikia ir tikrai gan yra įdomi ir paįvairinimui ją galima taikyti. Kai yra jį vadinamai tempimo atsipalaidavimo metodika. Ne? Kai mes tempiame raumenis nuo 5 iki 10 sekundžių, ar ne, vidutiniškai tai gali trukti 7 sekundės, o to seka lik atsipalaidavimas 2-3 sekundės, lik jau mes ir pakiltumėm liktai ir baigtumėm tą tempimo pratimą, bet truputį palaukus mes vėl iš karto tempiam, ar ne, tą raumenį. Ir liktais stengdamėsi prailginti. Bet visą laiką siekiame, kad nesukeltų tai skausmo, diskomforto. Naudimas, tempimo pojūtis, tai yra normalu, tačiau tai neturi mums sukelti skausmo. Ir negalima sulaikyti kvėpavimo tempimo metu, negalima, jokių būdų. Gal jūs atliksite tuomet mažesnę amplitudę, bet jokių būdų nesulaikyti kvėpavimo. Kitas dalykas, ką mums reikėtų dar žinoti ir prisiminti ir nepamiršti, tai judriuosius ir sportinius žaidimus, kurie iš tikrųjų didina ir fizinį, ir funkcinį pajėgumą ne mūsų, ir gerėja ir pusiausvyrą, ir koordinacija, ir vikrumas, turi labai daug gerų savybių, ir lavėja tikrai ir mūsų judesių technika, ir socialinis aktyvumas, ar ne, darbo, komandiniai įgūdžiai, skatinama saviraiška, kūrybiškumas ir tikrai tai yra labai smagus laisvalaikio praleidimo būdas. Nereikia būti kažkokiu profesionalu ar kažkuo panašiu, bet tikrai mes galime juo užsiimti. Ne tik vaikai užsiema ir paaugliai, ir jaunuoliai, ir suaugusiai, ir senyvo amžiaus, ir tikrai visi per pirmąsias minutes tikrai nusišypsiu. Iš pradžių jie nenori, vengia, gal nes jau per senas, gal per daug subrendęs, bet ilgainiui tu pradedi žaisti ir tu supranti, kad tas žaidimas yra viena forma, kuri gali sujungti ir skirtingų pobūdžių žmonės, ar ne, įtraukti bendrą veiklą ir tikrai suteikti tam tikrą pasitenkinimą socialinėme gyvenime, ar ne. Toliau. Rekomendacijos. Ar ne, jau judame į pabaigą, tikrai rekomendacijos būtų tikrai patikytos, yra labai aiškus, tikrai matėt fizinio aktyvumo piramidę ne kartą, aš manau, mokykloje ir kitose vietose. Tai pagrindas būtų toks, aš paimu čia, jums pateikiu, kaip pasaulinės sveikatos organizacija rekomenduoja, ar ne, ką rekomenduoja 15-17 metų paaugliams. Tai kad turit sukaupti 60 minučių vidutinio ar didelio intensyvumo fizinės veiklos kasdien, ar ne? Kad jau jūs mokate pasiskaičiuoti, kas tai yra vidutinio fizinio aktyvumo, intensyvumo fizinė veikla. Ir tikrai galėsit stebėti, kad jūsų širdies sutrikimo dažnis turi pakilti iki šito intensyvumo, kad jūs užsiskaitytų kaip būtent šita veikla. Tai nereiškia, kad jūs nuėjote į parduotuvę ir sutvarkėte namus ar kažką kitą dar atlikote, kad tai jau bus, ar ne, fizinis veikla, kurį jūs įskaitys jums kaip
tos dienos norma, ar ne? Taip pat rekomenduojama 3 kartus per savaitę atlikti didelį intensyvumo fizinę veiklą, ar ne? Tai jau kaip būtų, ar ne, 85% jūsų širdies sutrūkimų dažnio ramybėje. Taip pat papildomai atlikti 3 kartus per savaitę jėgos lavinimo pratybas. Tai vat 2-3 kartai yra skiriami aerobiniai veiklai, ar ne, ir 1-2 kartus kaulų raumenų sistemai skiriama, ar ne, ir kad visi judesiai, sakykime, ta veikla, kad nebūtų monotoniška, reikia keisti įvairius pratimus, pasirinkti įvairias veiklas, ar ne, išnaudoti visas galimybes, ką jūs galite. Dar tokių pastebėjimų būtų, ar ne, kad, sakykime, mes, jeigu norim tiesiog palaikyti gerą sveikatą, kiek mums reikėtų vidutinį intensyvumo fizinės veiklos per savaitę, tai būtų 150 minučių. O didelio intensyvumo 60 minučių per savaitę, tai reikėtų šitos ir šitos veiklos. Galima derinti arba, ar ne, tiesiog pasirinkti vieną vidutinio arba didelio intensyvumo. Jeigu mes norėtumėme, ar ne, kažkur tai pasiekti, kažkokio gauti tam tikrų rezultatų, papildomos naudos, ar ne, mes turėtumėme, ar ne, vidutinį intensyvumą fizinę veiklą užsiimti 5 valandas, yra 300 minučių per savaitę ir didelio intensyvumo 150 minučių per savaitę arba derinama abiejų šitų kombinacija. Papildomai, žinoma, jeigu turim kažkokių ambicijų ir norim gerinti savo sveikatą, žinoma, reikėtų užsiimti 2 kartus per savaitę papildomai, ar ne, kažkokie atlikti fizinius pratimus, kurie lavintų pagrindinės raumenų grupės. Taip, dar vienas, ką noriu pastebėti, ar ne, kad pirmiausia, ką reikėtų išskirti, kaip mums reikėtų planuoti, ar ne, savo fizinės veiklas, fizinę veiklą. Tai pirmiausia, mes reikėtų pradėti nuo savistabos ir saviugdos, matote, pažymėta raudonai. Tikrai mes turime pažinti save, pažinti tai, kas mums patinka, ko mes norime, kokie yra mūsų poreikiai, ar ne. Taip pat mes turėtumėm ieškoti informacijos, užsiimti tam tikrą saviugdą, lavinti save, lavinti ne tik plėsti žinias, ar ne, bet ir tam tikrą pažinimo procesą, kaip mes tai galime pažinti, kad tam tikrų poreikių iškėlimas, ar ne, ir numatymas. Kaip tai padaryti, ar ne, kaip tos informacijos susirasti ir panašiai. Toliau, aš žinoma, mes ką darysim, mes numatysim savo fizinę veiklos rūšį. Ar ne, numatom fizinės veiklos rūšį, tai kas mums patinka, ko mes norėtumėm, kaip mes to norėtumėm pasiekti, ar ne. Bet tuo pačiu mes turime apgalvoti ir saugumą ir stebėti savo fizinę sveikatą. Šiuo atveju tikrai reikėtų ir konsultacijos su gydytoju, jeigu kelia kažkokio abejonių, jeigu mes nežinome, ar ta fizinė veikla mums bus tinkama, ar nekenksime savo sveikatai, mes galime konsultuoti su savo šeimos gydytoju, ar ne, su treneriu, kūno kultūros mokytoju, bet visada reikia stebėti savo sveikatą ir įvertinti, pažinti savo sveikatos tam tikras ribas, gal ir, sakykime, blokus požymius, kas kenkia, ar ne, ir gali sukelti nesaugumą arba rizikos veiksnius. Taip pat mes turėtume numatyti dozavimą. Kiek mes atliksime, ar ne, tos fizinės veiklos. Gal mes pasirinksime kelias rūšies ir mums reikės atlikti vienos rūšies, atliksime, sakykime, 1-2 kartus, kitą, sakykime, atliksime 3-4 kartus, ar ne. Taip pat numatom intensyvumą, kaip intensyviai mes galime dirbti, atsižvelgdami savo fizinę sveikatą, į savo numatytus tikslus, poreikius, ar ne, kaip mes dirbsime. Taip pat prie to pačio, prie pačio viso intensyvumo mes numatom ir savo trukmę. Kiek užims laiko, ne, dienoje, ar ne, kiek per savaitę, kiek laikotarpį, kodėl mes čia stebėsime save, kaip įvertinsime, nors stebėjimas turėtų būti visame. Ir kaip galėsime, ar ne, planuoti toliau savo veiklą. Toliau reguliarumas, ar ne, kaip reguliariai mes tai atliksime, ar ne, ar nebus taip, kad po savaitės laiko savaitė bus poilsis,
Ar ne, kaip mes save motyvuosim, kad tai būtų reguliaru, kaip mes stebėsime savo pokyčius, ar ne, sakykime, arba tam tikrus rezultatus. Tai čia būtų tikrai labai paprasta, tikrai elementaru pildyti tam tikrą dienoraštį, nebūtinai tai gali būti sąsiuvinyje, ar ne, tai gali būti kompiuteryje. Galima stebėti savo aktyvumą ir parsisiuntus tam tikras programėlės, tikrai išmaniuosius telefonus, tikrai tai yra naudojama ir patogu, bet galite tam tikrus papildomus pastebėjimus, savo pastebėjimus, tai kas jums aktualu, tai kokios informacijos jums trūksta, pildyti tam, turint tam tikrą dienoraštį, užrašų knygelę, apžvelgiant savo veiklas, pojūčius ar ne, nuovargį ir kitus dalykus. Taip pat režimo laikymasis, ar ne, kad kurios dienos pusėje mes atliksime šitą fizinę veiklą, kada, ar ne, kad tai nebūtų per daug vėlai vakare, kad vėliau mums sudėtinga bus užmigti, mes nespėsime pavakarieniauti ir teks atsisakyti vieno iš savo dienos režimo, kuris tikrai išbalansuoja mūsų organizmą ir mes stinga mums poilsio, stinga mums, sakykime, tam tikro laisvo laiko. Ir tikrai mes jau nebegalim numatyti tam tikrų geresnių rezultatų. Na, tai vėlgi reikėtų atkreipti dėmesį. Ir galiausiai tai būtų sąmoningumas, kad viskas turi vykti sąmoningai, jūs turite žinoti, kodėl jūs tą darote ir kaip jūs tai darote ir kodėl jūs to norite daryti. Ir tuomet tikrai geresnių rezultatų galima sulaukti, jeigu jūs sąmoningai sieksite tam tikrų rezultatų. Ir sakau, tas pilnimas dienoraščių jūs galite matyti ir pažinti save gal už metų, už 2, už 3. Kažkada paimsite į savo rankas tą patį dienoraštį, jūs skaitysite ir jūs matysite, kad sakysite, o tada tai aš tik taip dariau, dabar jau tiek ir tiek žinau. Jūs matysite ne tik savo fizinės, sakykime, sveikatos, fizinės veiklos, fizinio aktyvumo pokyčius. Bet jūs pastebėsite ir savo vidinius pokyčius. Tai kaip ir buvo kalbama, ne, kad sveikata yra ne tik kažkokios negalavimų nebuvimas, ne, kad tai yra ir socialinė, ir psichinė, ir fizinė, sakykime, gerovė, ar ne, kad tai visas renginys pats žmogus, nes tiek kūnas, tiek protas, tiek siela, tiek dvasia, ar ne, emocijomis ir kitas rytimis. Taigi, tokia būtų mano pamoka, ar ne? Ir tikrai džiaugiuosi, kad jūs ją išklausėte, jeigu išklausėte iki galo. Tikrai tikiuosi, kad suteikiau tam tikrų pastebėjimų, žinių, gal ir sukėliau diskusinius klausimus, tuomet tai labai malonu. Tikrai tikėsiuos, kad ši informacija jums pravers, gal kažką motyvuos, gal kažką suteiks ir pakreips truputėlį kitą linkmę. Bet tikrai, manau, reikalingos įvairios žinios ir kurios tos žinios mes galime pritaikyti praktiškai ne tik kažkokiam darbe, bet ir praktiškai pritaikyti savo. Taigi, norėčiau palinkėti jums, kad būtumėt ne tik fiziškai aktyvus, bet ir sveiki, ar ne, ir sveiki kūnu, dvasia ir emocijomis. Ačiū jums.